1988 m. birželio 3 dieną įsikūręs Lietuvos persitvarkymo sąjūdis pradžioje deklaravo kultūrinio atgimimo, demokratizavimo ir ekonominio savarankiškumo siekius. Juos greitai ėmė remti dauguma Lietuvos gyventojų. Ir po to 88 metais kažkaip tai jau pasijuto tą jau vadinamą jau tikrai sąjūdžio banga, kad jau bręsta ateina. Ir tada kažkaip tai man, pavyzdžiui, mano asmeninio tokio sąjūdžio pradžia buvo tai, kai perskaičiau žurnale Pergalėje, reiškia, Dalios Grinkevičiūtės straipsnį Lietuviai prie Laptevo. Ja. Ir tada kažkaip tai taip atrodo, irgi kitas pasaulis apsiverčia ir pamatai, kad kur tu esi, kad ateina visai kitas supratimas. Sąjūdžio šviesoje pradėjo skleistis ir aiškėti istoriniai įvykiai, kurie ilgą laiką buvo slepiami. Kai 1940 m. birželio 14 dieną Sovietų sąjunga okupavo Lietuvą, tuometė Lietuvos kariuomenė buvo reorganizuota į vadinamąją Lietuvos liaudies kariuomenę ir prieškarinės Lietuvos kariuomenės bazėje įkurtas Raudonosios armijos šaulių korpusas. Jie nenustojo pirmoje eilėje. Matyt, buvo labai nekenčiami, kadangi kada jau buvo pervardinta į liaudies kariuomenę, tai buvo pakeista ir kariuomenės struktūra. Įvesta politinė valdyba, kiekvienam dalinį buvo inkorporuoti NKVDistai, kurie sekė mūsų, reiškia, ir kareivius, ir karininkus, ir kurie rašė ataskaitas apie tai, kaip jie. O yra tie, kurie pasipriešino, pavyzdžiui, 9 pulkas, kuris buvo pakeltas, tai tie karininkai, kurie daugiausia organizavo tą pakelimą ir priešinimąsi ir kurie prieštaravo Lietuvos inkorporavimui į Sovietų sąjungą, iš karto buvo suimti. Kilus karui iš kalėjimo buvo išlaisvinta 130 karininkų. Reiškia, suiminėjo iki to, kas jiems nepatiko. Vėliau, kada buvo jau karui prasidėjus, traukėsi į sovietinę Rusijos gilumą, tie, kurie negalėjo ar nesugebėjo įsilaisvinti iš kariuomenės, vėl taip pat buvo suimami. Ir nemažai jų vėl papildė Norilsko lagerio kalinius. Noras sužinoti ir giliau pažinti mūsų krašto istoriją, tai, kas ilgus metus buvo nutylima ir slepiama, skatino jaunus žmones remti sąjūdžio idėjas ir imtis aktyvios veiklos. Kada jau 88 metais, gal tada po to tokio Grinkevičiūtės to straipsnį kažkaip tai galvoju, ką aš čia jau keliauju tos kalnus, po tą Sibirą, po to Sajanus, ten kažkągi matau, aš tenais ir tų kapinaičių kažkokių matau apleistų, bet aš nesuprantu dar kas ten, kaip ten ir kas. Tai tada sakau, reikia jau pradėti, tas kelionės daryti tokias tikslinės, kažkiek tai, žodžiu, pradėti rinkti medžiagą. Ir tada kažkaip tai mes 88 metų gruodžio mėnesyje pradėjom organizuoti tą jau didžiulę sudėtingą kelionę slidėmis į Putaranus, Krasnojarsko srityje. Ir pradėjom rinkti tą medžiagą jau bibliotekose, ir ten yra ir turistų klubo bibliotekoje jau tenais jau žiūrėjom tą vadinamą ataskaitą, kur prieš 6 metus keliavę kiti jau buvo toks Vytautas ir Antanas Sadeckas ten keliavo. 1940 metais sovietai perėmė Lietuvos, Latvijos ir Estijos politinio, ekonominio ir kultūrinio gyvenimo kontrolę, sparčiai įgyvendino sovietizavimo politiką. Valstybės tarnautojai, mokytojai, politiniai aktyvistai ir karininkai buvo suimti ir įkalinti. 1941 m. birželį jie buvo ištremti į atokias Sovietų sąjungos vietovės, dažniausiai į Sibirą. Tarp tremtinių ir politinių kalinių yra esminis skirtumas, todėl kad politiniai kaliniai iš esmės buvo vežami į lagerius,
Iš pradžių veikia Gulago, Sovietų Sąjungos Gulago sistemai veikia pataisos darbų lageriai. Nuo 1948 metų pradedami steigti ypatingojo režimo lageriai. Na ir žmonės čia iš esmės būdavo suvežami jau kaip ir po teismo nuosprendžio, išimtis galioja tik represuotiems 41 metų birželį, nes, kaip minėjau, juos ir tardė, ir teisė jau ten nuvežtus į lagerius. O pokariu visi praktiškai mūsų laisvės kovotojai, pogrindinių organizacijų nariai, visi tie, kurie priešinosi kolektyvizacijai, apskritai pasisakė prieš režimą, jiems visiems praktiškai buvo taikomas 58 straipsnis, pagal jį būdavo paskiriama reali laisvės atėmimo bausmė ir tuomet politinis kalinys galėjo patekti į bet kurį Sovietų Sąjungos lagerį. Na ir lageris, kaip žinia, uždara zona, saugoma ginkluotos sargybos ir politinių kalinių teisės yra nepaprastai suvaržytos. Jie yra priklausomi nuo lagerių prižiūrėtojų, kaip jau ir minėjau, praktiškai daugumai kalinių teko kalėti kartu su kriminaliniais kaliniais. Kriminaliniai kaliniai galėjo visaip kaip niekint, žeminti ir nužudyti politinį kalinį. Tai nebuvo jokių ribų niekam. Pradėjus giliau domėtis nesena praeitimi, atsirado žmonių, kurie galėjo paliudyti apie tuos įvykius, kurie buvo skelbiami spaudoje, aprašomi knygose. Pradėjau rinkti tą medžiagą ir kažkaip tai iš mūsų žygeivių tarpo buvo mergina, kuri keliaudavo irgi jau 4 metus, Skirmantė Siniauskaitė. Ir jinai sako, tai sako, jūs į Putoranus keliaujate, į Norilską, sako, ten yra, buvo ištremtas mano antros eilės dėdė, Antanas Malijonis, pulkininkas, ir jisai gyvas sugrįžo iš tos tremties, iš tos slamos, ir jis jums daug galėtų papasakoti. O tai sakau, gerai, sakau, tai užeinam pas Antaną Malijonį ir 88 metų dar gruodžio mėnesį užėjome čia Kaune, Žaliakalnyje, Gėlių gatvėje, ir jis tada mums pripasakoja visą istoriją. Pulkininkas Antanas Malijonis noriai dalijosi savo prisiminimais ir pasakojo, kaip likimas suvedė 42 aukštesnio rango Baltijos šalių karininkus, kurie be kaltės ir be teismo buvo suimti ir ištremti į šiaurę 1941 metais. Pats jau pagrindinis mūsų karininkų suėmimas, tai buvo lygiai po metų, 1941 metų birželio 15. Tai Varėnos ir Pabradės poligonuose buvo suimta ir suvežta į Naują Vilnią ir pagrindę išgabenta į Norilską. Tai kelias buvo toks, kad jie pradžioje gyvuliniais vagonais iki Krasnojarsko, vėliau baržomis upe iki šiaurėje esančio Dodinkos uosto, o nuo Dodinkos uosto ant atvirų platformų iki Norilsko. Prisiminimuose skaitome, kai traukinys su Baltijos šalių karininkais judėjo Norilsko kryptimi, atsirado ir pirmoji auka. Tik pajudėjus traukiniui, latvių karininkas, pulkininkas Kositis, nukrito nuo traukinio platformos ir nusilaužė koją. Taip latvių karininkas su sužalota koja buvo atskirtas nuo visų ir tolesnis jo likimas nežinomas. Jau gan drąsiai pasakojo ir kaip ten trėmė, kaip juos vežė, kiek ten buvo tų Lietuvos karininkų, kad tenais iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos apie 1000 karininkų ištrėmė į Norilską ir Lamą, apie 1000. O juos aukštosius karininkus į Lamą 42 karininkus. Tai tada su Antanu Malijoniu pradėjom bendrauti ir taip tas bendravimas tęsiasi praktiškai iki jo išėjimo visus 10 metų. Ir visi renginiai jau buvo jo kuruojami ir kaip mums ten tuos darbus daryti tam Sibire, jau Antanas Malijonis buvo pagrindinis memorialų statymo darbų kuratorius. Tremtyje yra galimybė įleisti vaikus į mokslus, kurti gyvenimą, kurti savo buitį. Tuo tarpu lageriai tu buities nesusikursi, nes tu esi bendrame barake,
tu esi priklausomas nuo bendros lagerio valgyklos, tu esi pigi beteisė darbo jėga, kuri, sakykime, ryte išvaroma, vakare parvaroma. Ir jei tu išpildai darbo normą, tu gausi vienokį katilą skurdžios vakarienės, jei tu neišpildai normas, tu gausi kitokį arba visai nieko negausi. Tu esi absoliučiai visiškai nuo to priklausomas. Net jeigu ir artimieji lagerio atsiunčia siuntinį, jis yra patikrinamas, daug kas geresnio pasisavinama, o tau lieka tie likučiai. Tai vat, jeigu tremties žmonės, sakykime, jau antraisiais tremties metais galėjo prasigyventi ir kažkaip tai, net ir savo kažkokį daržą, kažką savo turėti, tai politiniai kaliniai anaiptol jie nieko absoliučiai neturėjo. Kur buvo ištremti Lietuvos karininkai, 9 mėnesius siautėja stiprūs vėjai. Neretai termometras rodo 50 laipsnių šalčio. 67 paras tęsiasi poliarinė naktis. Tai va tada jau, kaip mes pradėjome organizuoti 88 metais tą pirmąją ekspediciją į Putoranus, tai jinai yra tuose tremties vietose, kur buvo Lietuvos kariuomenės karininkai ištremti. Ir tada jau mes, kada keliavom į tą jau slidžių žygį, o kadangi ten žiemos metu yra poliarinė naktis, tai mes negalim keliauti nakties metu, reiškia, mes turėjom laukti pavasario ir ta jau tokia optimalus mėnuo, kada galima keliauti į Putoranus, į Talamą iš Norilsko, tai yra balandžio mėnuo. 1989 pavasarį 8 slidininkų grupė išvyko į suplanuotą žygį. Pagrindinis ekspedicijos tikslas – aplankyti ir pagerbti Lietuvos aukštesniojo laipsnio karių kapus, kurie buvo ištremti ir žuvo 1941–1944 metais. Tai mes balandžio pradžioje nuskridom ir visą balandžio mėnesį keliavom pradžioje iš Norilsko į Lamą, ten apie 100 kilometrų, o po to dar tos kapinaitės jau aplankėm, nuvežėm atminimo lentą ir uždegėm žvakeles ir jau ten daug ką jau ten vietinis žmogus papasakojo. Ekspedicijos dalyviai be išsikeltų tikslų daug bendravo su vietos gyventojais, kraštotyros muziejaus darbuotojais, kalbėjo su žurnalistais, svečiavosi ten gyvenančių tautiečių namuose. Norilske buvo ne tik tai mūsų čia Baltijos valstybių karininkai, čia mūsų buvo apie 1000, nes Latvių kažkodėl buvo labai daug ištremta. 500 karininkų Latvių buvo ištremta, Estų apie 200. Ir iš viso gavosi apie 1000 Baltijos valstybių karininkų į Norilską ir po to aukštosius karininkus į Talamą nusiuntė. Tai juos visus, įsivaizduokim, panašiu metu Liepos pradžioje, birželio pabaigoje suėmė poligonuose Lietuvos, po to į Maskvos paskirstymo punktus, po to į Krasnojarską ir Krasnojarske į vieną baržą, kuri talpina 1000 žmonių į tuos vadinamus įtriumus ir jie tenais beveik 2 savaitės plaukė iki Dudinkos, jie nesėjami, nežino nei kur plaukė, nei ką, nei kaip. Kokia buvo galinga organizacija trėmimo, sunku suvokti. Valstybiniu mastu. Žinių nėra, bet kadangi Lamoje kalėjo tik tai Baltijos valstybių karininkai, Norilske irgi pagrindinė kalinimo vieta Norilskas. Nors jie kalinti labai įvairiuose. Atsargos karininkai, pavyzdžiui, Rešotų tokiam lagerį, o šiaip tai įvairiausiuose Sovietų Sąjungos lageriuose. Išvažiuojant iš Kauno geležinkelio stoties, ekspedicijos dalyvių palydėti susirinko būrys draugų ir artimųjų. Visus labai sujaudino išlydėti atvykęs vienintelis Lamos tragedijos liudytojas, 86 metų pulkininkas Antanas Malijonis, tremtyje iškentęs 4 poliarines žiemas. Šita nuotrauka yra prieš pat žygį, reiškia 89 metais, balandžio
pirmom dienom mes iš Kauno geležinkelio stoties važiavom traukiniu į Maskvą, paskui iš Maskvos skrydom lėktuvu į Norilską, reiškia visa 8 žmonių grupė. Antanas Malionis, kadangi jau visą žiemą mes jau su juo bendravom ir bandėm tenais apie tas kapinaitės ir tą lentą ąžuolinę pasidarėm, jau vežėmės jau pirmos ekspedicijos metu, kur yra žuvę 4 aukštieji karininkai Leonas Rupšys, Alfonsas Sklėrius, Petras Daukšys ir Antanas Dapkus. Šitą lentą nuvežėm 89 metais balandžio kažkur 5 dieną į Lamos kapinaitės ir pritvirtinom ant medžio, ant maumedžio. 1942 metų žiemą poliarinės nakties metu mirė pulkininkai Alfonsas Sklėrius, Leonas Rupšys, pulkininkas leitenantas Petras Daukšys. Sekančią žiemą majoras Antanas Dapkus. Iš Lamos ir aukštųjų karininkų dar keletas buvo įsiųsti į kitus lagerius. Pavyzdžiui, tuose lageriuose Lamoje, Norilske, kitur, kaip jau visai nusilpdavo žmogus. Rusai turėjo tokį terminą dochodega, reiškia, jau privarytas. Tai juos keldavo į šito lagerį ir ten kiek jau būdavo. Tai yra, kur mėnesį išbūdavo, yra, kur vežant baržom į tai šitas piečiau, baržuose mirė. Lamoje viso labo buvo 42, mūsų 14 mūsų. Tai, man atrodo, žuvo 6 aukštieji Lietuvos kariuomenės artilerijos karininkai. Kapinaitės prie Lamos ežero retai užklysta žmonės ne tik žiemą, bet ir vasarą. 1989 metų pavasarį atvykę žygeiviai iš Lietuvos ir prie maumedžio prikabinę atvežtą atminimo lentą uždegė atminimo žvakutes. Norėdami skleisti ir išsaugoti istorinę atmintį, ekspedicijos dalyviai čia pradėjo kurti planus ateities darbams. 200 km keliavom per tuos Putoranų kalnus iki Hatangos, kuri tenais yra jau link Igarkos. Tai reiškia visą mėnesį, tuos beveik 25 dienas keliavom per Putoranų kalnus ir miegojom toj vadinamuose žiemos sąlygomis tik tai palapinėse tokiuose, žodžiu, galiu čia parodyti žiemos metu, čia mes reiškia zima palapinė ir baigiam tą kelionę Hatangoje, iš kur su tuo lėktuvėliu išskridome atgal, grįžom atgal į Norilską. Išliuožėm su Beskid firmos slidėmis, kurias išlaikiau iki šių dienų, kaip krepšininkai sako, pakabina savo batelius ant vinies, jau kada jau baigė aktyvų sportą, taip kažkaip tai aš irgi pasidėjau dar slides į sandėliuką, bet kažkaip tai jos man brangios ir tokios su tokiom keliavom, reiškia, yra anais laikais po Sibirą, po Užpolerę keliaudavom, reiškia, Mukačiovo firmos gamybos slidėmis ukrainiečių ir jos yra iš uosio pagamintos, uosio ąžuolo, kaustytos ir tokiom slidėm keliaudavom po mėnesį atšiauriom sąlygom, jos nelūždavo, tvirtos ir buvo pačios patikimiausios, visa grupė turėjom tokias slides. Po sniegu Norilskas slepiasi vidutiniškai 270 dienų per metus, o sniego pūgos ir stiprūs vėjai siaučia kas 3 dieną. Norilskas tai yra mūsų Šiaulių miesto dydžio. Apie 100 000 gyventojų ir daugiabučiai, ten daugiabučiai ir šitas ir nuo Krasnojarsko iki Norilsko yra 2000 kilometrų ir po šiai dienai nėra jokio nei gruntinio kelio, nei asfaltuoto kelio. Visas susitikimas yra Jenisėjaus upe iki Dudinkos, paskiau geležinkeliu ten 50 km į tą Norilską ir čia aplink Norilską keli palidoviniai miestai, kur yra automobiliai, kur yra keliai, kurie čia yra, bet jie visi gyvena, reiškia, tokio kaip saloj, žemyno vidury, Užpolerėje ir gyvena kaip saloje. Norilske buvo pagrindė 7. lageris, kuriame kalėjo. Šiaip tai Norilagas apėmė labai nemažai lagerių.
Bendrai skaitoma, kad Norilsko lageriuose yra kalėję virš 1.100.000 kalinių, kurių didesnė pusė, daugiau negu pusė, liko amžinai įšalo žemėje. Kadangi buvo 10 tūkstančių tremtinių Norilske, tai tie dirbo vario ir nikelio šachtose, statė Norilsko miestą, kuris buvo pavadintas Norilsku tik tai po Stalino mirties. Iki tol nebuvo ten buvo tie senieji ten tokie barakiniai miesteliai, Dudinka ten, dar kiti tenais, ir šitas, ir ten nebuvo to normalaus didelio miesto. Bet reiškia, buvo labai daug tų vadinamų tremtinių, kurie ten statė, žuvo. Žygio metu ekspedicijos dalyviai išsiaiškino, kokie darbai laukia ateityje, o norint juos įgyvendinti, reikėtų suvienyti jėgas kartu su latviais ir estais.